Žinok, yra tiek daug dalykų, kuriuos aš norėčiau su tavim patirti. O tu jau atsisakai. Aš nežinau, kaip reikia gyventi. Bet manau, kad širdis yra ne tik tam, kad kraują varinėtų. Pas mus čia kažkas daugiau vyksta. Tikrai. Gal tu nesigadink savo gyvenimą? Už Saulių. Tai gerai. Sutarėm, jeigu Saulius laimės, tu man grąžinsi skolą. Kokią skolą? Lažiak. Atsiprašau. Girdi? Negirdžiu, paliktų jos ramybėj, ką? Štoj. Nematau nieko. Tai dairykis, debilė, ką tu veiki. Kiek dar liko maždaug? Turėtų jau grįžti. Ką čia darai, klausiu, sprinterį? Nori, kad gyvenimas būtų trumpas, kaip 200 metrų? Pas laikas. Milda, prašau, ei, Milda. Pagalbos, auklėtojau, pagalbos, ateikit kas nors, padėkit. Nu, padėkit. Padėkit, auklėtojau, padėkit kas nors.